Labas vakaras, brangus jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį, balandžio 11 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVO parengtas žinias. Istorija su galimai greitosios automobilių neblaivių vairuotojų pasisuko visai kita linkme. Dviračių naktines jau galima vadinti miesto tradicija. Pažintinė pasaka Skruzdėliukas Nežiniukas turi savo gerbėjų ratą. Jonavos kultūros centras kviečia. Naktį iš sekmadienio į pirmadienį gautas pranešimas, kad greitosios pagalbos automobilį vairuoja galimai neblaivus vairuotojas. Pasidomėjus plačiau šią istoriją, atomazga visai kitokia nei buvo pranešta. Gerbiamas viršininkė, mūsų televizija gavo pranešimą, jog iš sekmadienio į pirmadienį naktį sulaikytas, sustabdytas greitosios pagalbos automobilio vairuotojas galimai neblaivus gyventojai pranešė. Ir jam teko ir taip pūsti alkotesterį, automobilis išvežtas su tralu. Tai kaip iš tikrųjų tenais baigėsi? Ar greitosios vairuotojai gali būti neblaivus? Potencialiai kiekvienas galim būti neblaivus, bet geriau, kad iš tikrųjų tokiu atveju nebūtų. Mūsų pareigūnai vakar naktį nestabdė automobilį, tai automobilis buvo sustojęs. Automobilis buvo greitosios pagalbos automobilis, jisai buvo sugedęs. Gedimas įvykęs, patikrinom vairuotojų blaivumą, vairuotojas buvo blaivus, aiškinantis aplinkybės, kodėl galėjo taip įvykti, kad policija gavo pranešimą, kad galimai vairuoja neblaivus vairuotojas. Paaiškėjo, kad važiuojant automobiliu į greitosios pagalbos įvyko gedimas, dėl kurio buvo sudėtinga vairuoti automobilį, stabdyti ir matyt, žmonėms susidarė toks įspūdis, kad galimai vairuotojas neblaivus. Aišku, reikia pagirti tuos piliečius, kurie tikrai pilietiški ir kylant bet kokiam įtarimui dėl galimų kažkokių tai teisės pažeidimų, ar kad girtas vairuoja, ar chuliganiškai ir praneša, nesvarbu, kad kitą kartą nepasitvirtina, tačiau žmogui iš šalies žiūrint gali susidaryti įspūdis kitoks, negu realiai yra. Tai vat, buvo toks įvykis, kada po to pagelbėjom nutransportuoti tą automobilį. O pranešimo esmė, vat, kaip ir pradžioje sakiau, kad galimai vairuoja neblaivus vairuotojas. Ir galiu pasakyti, kad paskutiniu laiku, jau paskutiniai gal sakykime metai laiku, kad tokių pranešimų dėl kelių eismo taisyklių pažeidimų, tų grubesnių, kad vairuoja neblaivus ar chuliganiškai, policija gauna vis daugiau. Tai vadinasi, to pilietiškumo daugiau atsiranda. Be abejo, žmonės praneša gal dėl to, kad ir policijos atitinkama ir reakcija būna, sureaguoja greitai, dažnai ir efektyviai, ir jis aiškina visas aplinkybės, dažnai ir žmonės gauna tą atgalinį ryšį, kaip buvo su jų pranešimu pasielgta, ar jisai buvo tinkamai sureaguotas ir kokios to sureagavimo pasiekmes. Gal dėl to ir atsiranda tų pranešėjų vis daugiau ir daugiau. Sakykit, o tas greitosios automobilis, jisai važiavo su pacientu, kurioje vietoje jisai sustojo, ar nenukentėjo kažkoks tais miesto turtas ir panašiai? Nenukentėjo niekas, tačiau tokios grėsmės iš tikrųjų buvo. Bet matyt, vairuotojas buvo patyręs ir sugebėjo toj situacijai susivaldyti dar tą automobilį, kiek ten buvo įmanoma. Mieste pačiam. Taip, pačiam mieste. Tai viskas liktai. Aišku, dar momentas tas, kad laikas vėlyvas, mažai transportų, mažai eismo dalyvių. Tai matoma ir tas dar gelbėjo, kad nevyko didesnė nelaimė. Bet jeigu įsivaizduokime, tai būtų važiavęs didesnių greičių, kur nors į Kauno klinikas vežtų pacientą ir taip sustrikuotų automobilis, juk pavojingas reikalas. Gyvenimas toks, kad vis dėlto transporto priemonė yra padidintų, sakykime, pavojingumo objektas toks ir aišku, atsitinka visaip. Tai gerai, kad šį kartą laimingai viskas baigėsi. Na, o sakykit, pavyzdžiui, policijos reido metu, ar stabdomi tokie automobiliai, kaip greitosios, gaisrininkų ir panašiai, na, vis dėlto vis tiek turbūt jie irgi negali sėstis prie vairo išgėrę. Aišku, jie išimčių tikrai neturi, kad nebūtų galima jų sustabdyti, bet, aišku, reikia turėti sąmoningumo, kada važiuoja ypatingai su švyturėliais, tie automobiliai matom, kad tikrai skuba, kažkam reikia pagalbos, tai čia tikrai niekas specialiai nestabdinės, nebent būtų toks pranešimas, kaip dabar buvo, kad važiuoja galimai įtari, kad neblaivus greitosios pagalbos automobilių vairuotojas. Tai šiuo atveju bet kokiu atveju stabdytų, nes matyt, iš šonų gali atrodyti, kad važiuoja pagalbą suteikti, bet jeigu kitiem kyla įtarimų, kad tai gali būti neblaivus, tai tikrai reikia užkirsti kelią tokiam vairavimui.
Greitosios pagalbos stoties direktorius Gintautas Kaiša irgi dėkojo policijai už pagalbą ir patvirtino, kad šiuo metu automobilis greitosios yra remontuojamas. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Jonaviečių dviračių naktines jau galima vadinti tradiciniu renginiu. Su kiekvienu kvietimu į pasivažinėjimą dviračiais atvyksta vis daugiau dviratininkų. Naktinės dviračiais miesto gatvėmis miestiečiams pirmą kartą surengtos dar 2014 metais. Jos tikslas – populiarinti mieste išplėtotą dviračių takų infrastruktūrą. Pirmaisiais metais į naktinį žygį dviračiai susirinko per 60 dalyvių. Važiuodami dviračių takais, jie staptelėjo ir prie lankytinų miesto objektų esančių šalia takų, susipažino su jų istorija, o vėliau vaišinosi arbata, mėgavosi bendraminčių draugija. Tais pačiais 2014 metais rudenį naktinėse dalyvių gretos pagausėjo. Smagiai praleisti vakaro susirinko beveik 100 dviratininkų. 2015 metais dalyvavo per 130. Šiais metais naktinėtojų susirinko per 170. Naktinės galima jau vadinti miesto tradicija. Smagios atrakcijos organizatorius, idėjos autorius Sergejus Efimenka tokio atrakcijos populiarumo nesitikėjo. Pasak jo, iš pradžių manė, kad tiesiog surengsim smagų vienkartinį renginį, bet miestiečių susidomėjimas juo ir atgarsiai viešojoje erdvėje pranoksta visus lūkesčius. Būtent gyventojų pageidavimu nuspręsta, kad tokie renginiai naktynės Jonavos gatvėmis dviračių takais turi tapti tradiciniai. Surengti tokį susibūrimą ne juokas. Pats organizatorius Sergejus Efimenka teigia, kad tokiam renginiui pasiruošti tenka savaitę palakstyti dėl reikiamų leidimų. Tam, kad organizuoti tokį renginį, turiu išsiimti kelis leidimus policijoje, savivaldybei pas seniūną, pas administracijos direktorių, žodžiu, savaitę vaikštų, kad surinkti popierius. Pasivažinėjimas trunka apie valandą. Visus dviratininkus lydi policijos ekipažas. Visi naktinėtojai tokiam žygiui rimtai ruošiasi. Pasirūpina šviesą atspindinčiais elementais, žibintuvėliais. Tie, kas neturi šviesą atspindinčių liemenių, jas gauna iš organizatorių. Prisiminkit, kad kiekvieną kartą pirmas mėnesio penktadienis bus dviračių naktinės. Taip pat planuojam daryti ir naktinius bėgimus, naktinius šokių vakarus, naktinį krepšinį, futbolą, naktinį slidinėjimą, žinoma, žiemą. Trasa tokia bus. Išvažiuosim atsargiai, išeisim į priešingą kelio pusę, priekį stovės policijos ekipažas. Iki Jonmenos įvažiavimo, tada važiuojam Vaičiūno gatve, pro Chemikų gatvę, pro Rimkus pravažiuojam, Rimkų kalnų važiuojam žemyn, tada važiuojam Sodų gatve į senamestį, pro senamestį, pro centrą, grįžtam čia atgal ir galim tada pagerti arbatos, pasėdėti, pasišnekėti. Tai va, tai toks mūsų planas ir svarbiausia, važiuojam atsargiai, niekur neskubam, laikomės distancijos, laikomės saugaus atstumo iš šonų. Gerai, pasiruošę. Taip, policijos prašom įsijungti šiturėlį ir leisti mums visiems įsirikiuoti. Gerai, toj pusėj gatvės. Po naktinėjimo dalyviai dar ilgai bendrauja susibūrę vienoje vietoje, vaišindamiesi karštą arbatą, dalindamiesi įspūdžiais. Taip stiprinama jonaviečių bendruomenė. Apie 50 puslapių knyga su kompaktiniu garso įrašu jau turi savo gerbėjų ratą ir Jonavoje. Mokykla darželis Bitutė pagal šią knygelę pastatė spektaklį ir dabar mėgaujasi svečių būriais užsukančiais pasigrožėti pažintinę atgyjusią istoriją. Prieš kelias dienas mokykloje darželėje Bitutė vyko iki mokyklinio ugdymo įstaigų gimtosios kalbos ir bendravimo metodinio būrelio pasitarimas kūrybiškumo ugdymosi galimybės vaidybinėje veikloje. Ir būrelio pedagogės ir lopšelio darželio Dobilas prieš mokyklinių grupių vaikučiai su savo auklėtojomis stebėjo lėlių teatro spektaklį Skruzdėliukas nežiniukas, kurį režisavo auklėtojo metodininkė Asta Babilienė. Jai talkino auklėtojos Dalia Jankauskaitė ir Diana Bazevičinė. Spektaklį puikiai vertino ir rajono pedagogai, o labiausiai jis patiko vaikams. Bitutės direktorė Rita Noreikienė pasiūlė spektaklį rodyti ir kitų Jonavos iki mokyklinių įstaigų vaikams. Taigi šiandien pasižiūrėti pasako spektaklio į Bitutę atėjo lopšelio darželio Pakalnutė vaikučiai ir jų auklėtojos. O šiandien mes jūs pasikvietėme pasižiūrėti labai gražios nuotaikingos pasakos apie Skruzdėliuką nežiniuką. Jis buvo labai mažas ir visai nieko nežinojo.
Bet kai išėjo į mišką, susirado daug, labai draugų ir viską sužinojo. Tai jeigu jūs įdėmiai klausysitės, tai išgirsit labai gražią ir nuotaikingą pasakėlę. Vaikai galėjo ne tik stebėti, kaip lėlių teatro lėlės perteikė savo herojus, bet ir pasinėrė į stebuklingą miško gyventojų gyvenimą. Pasakas Skruzdėliukas Nežiniukas – tai pažintinė, mokomoji, smagi, nuotaikinga kelionė po paslaptingą miško gyventojų pasaulį, lydima garsų, vaizdų ir smagių dainelių. Pagrindinis veikėjas Skruzdėliukas Nežiniukas sutinka vis kitą vabalą ir su juo susipažįsta. Labiausiai spektaklis patiko mažiesiems žiūrovams, kurie nenustygo vietoje ir dainavo ir plojo kartu su Nežiniuku. Paklausti noriu, koks tavo vardas? Luka. Na ir sakyk, ką dabar naujo gero tokio sužinojai šitame spektaklyje? Sužinojau, kad iš vikšrai išsirita drugelis. Ar gražus drugeliai būna? Labai. O negaila, kad jie taip trumpai gyvena? Gaila. O ką sužinojai apie driežą? Labai įdomiai. O kur dingsta jo diega? Dingsta prie medžio. Ką dar sužinojai, ar patiko spektaklis? Labai. Labai patiko. Kitą kartą irgi norėtum panašaus kažką matyti, taip? Taip. Tavo vardas? Jokūbas. Jokūbai. Tai ką gero naujo sužinojai šitam spektakliu? Kad driežui nutrūko uodega. Ir paskui nu jie atauga, ar ne? Taip, ataugo. O esi matęs gyvą driežą kada nors, ar dar ne? Dar ne. Bet spektaklis atskleidė visas paslaptis. Taip. O ką apie drugelį sužinojai, ar apie vorą gal kažką naujo sužinojai? O vorą? Voras nesga tinklus, todėl kad jis nori daugiau pasiimti valgyt. Aha, bet ten tame tinkle jis ir gyvena, ir keliauja su to tinklu, taip? Taip. Ar patiko spektaklis tam? Man tai taip. O dainelės irgi gražios buvo? Taip. Taip, tai smagu, šaunu, ačiū tam už pokalbį. Prašau. O tu ką sužinojai gero iš spektaklio? Labai gadu buvo. Gražu buvo? O ką sužinojai apie vorą? Jis buvo geras. Geras. O tavo vardas koksai? Melita. Melita. Patiko labai spektaklis, taip? Smagu buvo? Taip. O iš kokio tu darželio atėjai? Ančiuko grupės. Ančiuko grupės. Tai ačiū tau labai. Lėlių teatro spektaklių dekoracijas ir lėles pagamino pačios mokyklos darželio bitutė auklėtojos. Na, dabar domimės, kokius renginius organizuoja ir mūsų kviečia Jonavos kultūros centras. Labadiena, gerbiami jonaviečiai. Šiandieną susitinkame apžvelgti Jonavos kultūros centro renginių repertuarą ir pirmiausia pradėkime nuo kino. Balandžio 12 dieną 12 valandą bus rodomas animacinis nuotykių filmas Mažasis princas pagal Antuano de Saint-Exupéry kūrinį, kuris didžiajame ekrane atgyja šiek tiek kitaip. Baigsi garsiai Verto akademiją, nes aš sukūriu planą. Tavo gyvenimo planą? Čia kiekviena valanda, savaitės diena, mėnesio savaitė, metų mėno ir visas tavo gyvenimas. O. Mes viską darysim apgalvoti. Ne, aš čia, viršui. Užaugusi, tu būsi nuostabi. Ačiū, mama. Aš tik norėjau gražinti jūsų piešinį. Tau nepatiko? Ne, patiko. Kadaise gyveno mažasis princas, o jo namai buvo planeta vos didesnė už jį patį. Jau net nesitikėjau, kad mano pasakojimas dar ką nors sudomins. Prašau, nupiešk man avį. Tas vaikas darė dykumoj, niekur nerašė, kad kitose planetose yra gyvybė. Asteroidė B612. O mažasis princas labai mėgo saulėlydžius. Ar paruošiai namų darbus? Ne visai, aš susiradau draugą. Jei tu gerai mokysis ir tiksliai laikysis mūsų plano, tai galėsi pabendrauti su savo naujų draugu. Kita vasara. Žiūrėk, pasirodė žvaigždės. Ei, ateik su manim pažaisti. Negaliu.
aš neprijaukinta. Bet jei prijaukinsi mane, tada mums vienas kito reikės. Tu man būsi pats brangiausias. Svarbiausi dalykai būna nematomi. Atėjus laikui iškeliauti, aš turėsiu keliauti vienas. Bilieto kaina į visus filmus yra 2 eurai, grupėms ir neįgaliems yra 1,50 €. Toliau keliaukime į meno galeriją, kuri iki balandžio 13 dienos eksponuojama Rolando Rimkūno ir Kesto Šapokos paroda Tai, kas vyksta manyje, taip pat yra visatos dalis. Balandžio 13 dieną, 18 valandą didžiojoje salėje, vyks Jonavos rajono savivaldybės teatro akcija Čia mūsų namai, skirta bendruomenės metams. Bus rodomas spektaklis Sankirta su pagrindiniu keliu arba pasaka apie auksinę žuvelę, režisierė Živilė Martinaitienė. Kas nenorėtų laimėti milijono ar rasti lobį? Bet ką daryti, jei pasiūlo milijoną, dėl kurio turi atsisakyti mylimo žmogaus? Bilieto kaina 2,90 €. Meno galerijoje balandžio 14 dieną 18 valandą vyks Vilniaus dailės akademijos Kauno fakulteto dėstytojo profesoriaus Rimvido Mulevičiaus studentų piešinių parodos atidarymas. Kviečiame apsilankyti. Taip pat noriu informuoti, kad balandžio 14 dieną 19 valandą turėjęs įvykti Donato Montvido koncertas yra atšauktas, o pinigus už bilietus, kuriuos pirkote, galite atsimti Jonavos kultūros centro kasoje. Toliau keliaukime prie kultūros dienos, kuri vyks balandžio 15. Taigi, 10 valandą iškilmingas taikos vėliavos pakelimo ceremonialas Santarvės aikštėje. 17 valandą didžiojoje salėje teatralizuotas Jonavos kultūros centro meno kolektyvų koncertas. Dalyvauja instrumentalinis ansamblis Rapsodija, liaudiška kapela Jonė, džiazo grupė Jazz Studio ir šiuolaikinio šokio studija Contempo. Renginys nemokamas. Taip pat į kultūros dienai skirtus koncertus ir renginius mus kviečia Jonavos seniūnijos ir pirmiausia keliaukime į Čičinų kultūros centrą, kur balandžio 15 dieną 18 valandą vyks koncertas. Dalyvauja Juškonių, Kulvos, Upninkų, Čičinų kultūros centrų mėgėjų meno kolektyvai ir Jonavos kultūros centro moterų choras Guoba. Toliau keliaukime į Panoterių kultūros centrą, kur balandžio 16 dieną 15 valandą taip pat koncertas skirtas kultūros dienai. Dalyvauja Jonavos kultūros centro vaikų popchoras Šuldų Buldų, liaudiškų šokių grupė Varūna, Bukonių Liepių Panoterių kultūros centrų mėgėjų meno kolektyvai. Toliau keliaukime į Juškonių kultūros centrą, kur taip pat kultūros dienai skirtas renginys Sodai greit žydės 16 dieną 18 valandą. Dalyvauja Juškonių kultūros centro meninės veiklos kolektyvai, svečiuojasi literatų klubas Atgaiva bei ansamblis iš Ariogalos Raseinių rajono. Užusalių kultūros centras balandžio 17 dieną 14 valandą kviečia į renginį skirtą kultūros dienai, tik būdami drauge galime dalintis. Dalyvauja Rūklos Šveicarijos Užusalių kultūros centrų kolektyvai, Jonavos kultūros centro folkloro ansamblis Laduta. Tai tiek renginių yra skirta kultūros dienai, o toliau keliaukime į mažąją salę, kur balandžio 15 dieną 18 valandą vyks moterų asociacijos Jonavietė renginys Vilties sparnai. Balandžio 17 dieną 18 valandą didžiojoje salėje vyks Mariaus Jampolskio ir Irūnos Puzaraitės koncertas Viskas baigta, bilieto kaina 10 €. Taip pat kiekvieną mėnesio sekmadienį 18
18 val. Kultūros centro foje vyksta šokių vakarai vyresniojo amžiaus žmonėms. Bilieto kaina 1 euras. Tai tiek renginių šią savaitę Jonavos kultūros centre. Kviečiame lankytis, kviečiame domėtis. Taip pat daugiau informacijos apie renginius galite rasti interneto svetainėje jkc.lt. Dabar linkiu Jums gero vakaro ir iki malonių susitikimų. Toliau sinoptikų pranešimai apie antradienio orus. Antradienio orai šiaurės Lietuvoje keisis palyginti nedaug. Išliks mažai debesuota be lietaus. Temperatūra naktį nuslūks iki 0-3 laipsnių šilumos. Dieną kils iki 13-15. Pietų Lietuva tebe dengs tankokį debesis. Dieną jų dar pagausies ir kartu padidės lietaus tikimybė. Šiame regione naktis bus šiltesnė, apie 5-7 laipsnius. Dieną temperatūra panaši kaip ir kitur, apie 12-14 laipsnių šilumos. Vėjas pūs iš šiaurės rytų jau gerokai tykiau. Šiandien tiek dėkoju Jums už dėmesį, atsisveikinu iki rytojaus, pasimatysime įprastu laiku 20 val. Viso geriausio.